Lapkričio 27 dienos antradienio laidoje matysite. Pirmoje Kėdainių visų veislių šunų parodoje daugiau kaip 600 dalyvių. Pelėdnagiuose įsikūrė Pelėdų kaimas. Futbolo klubui Nevėžis 50. Pirmojoje Kėdainių kinologų klubo organizuotoje visų veislių šunų parodoje savo augintinius pristatė 600 dalyvių. Planavom dalyvių tikrai mažiau, planavom surinkti bent jau 200-300 dalyvių. O šiai dienai turim 600 su trupučiu dalyvių. Tai žodžiu, paroda tikrai pavykusi. Veislių turim tikrai labai daug. Jeigu vertinti, sakykim, tokio dydžio, tokio lygio parodas, ta prasme, nacionalinės parodas, kurios vyksta mažesniuose miestuose, tokio dydžio kaip Kėdainiai, didesniuose, mažesniuose, tai pas mus veislių įvairovė tikrai yra labai didelė, turim per 120 veislių ir tikrai galima pamatyti tokių šunų, kurių, sakykim, Lietuvoje tikrai yra retai, mes turim suomių šunis, suomių, rusų, latvių, estų, baltarusų ir... Ir tikrai, ta prasme, yra į ką pasižiūrėti. Kėdainių kinologų draugija kol kas yra labai jauna, mes pradėjom dirbti labai neseniai, čia mūsų pirmoji paroda, bet jau turime jau šunų, turime ir Lietuvos čempionų, ir ta prasme, ir tarptautinių čempionų turime. Nu, ta prasme, pradžia yra gera ir viskas kol kas puikiai. Kėdainiečių nebuvo daug, bet ta prasme, turėjome į populiariasias veislės, tai vokiečio vyganiai, labradoro retriveriai, nu, iš tokių gal retesnių veislių, sakykim, juodieji rusų terjerai, prancūzų vyganiai boseronai. Nu, Kėdainiai irgi, ta prasme, yra gan įvairios veislės, ta prasme, pas mus augina žmonės, domisi kinologija ir tikrai labai yra smagu, kad ir matom čia, kad daug dalyvių, daug žiūrovų ir visiems įdomu. Parodoje buvo galima pasigrožėti 123 veislių šunimis, nuo pačių mažiausių nykštukinių iki didžiulių gražuolių, pačių rečiausių, įdomiausių. Akademiškė Rima didžiavosi, kad jos augintinė šioje parodoje sulaukė ypatingo dėmesio. Juodieji rusų terjerai. Čia abu du klubo, Kėdainių klubo šunys. Šita veislė dabar populiarėjanti, bet šiaip tai čia tas vadinamas baisusis Stalino šoka būtėse, kurio jisai nesulaukė. Juodasis rusų terjeras vėlai pripažinta veislė, nes buvo netaip senai sukurta. Labai daug yra prikryžminta įvairių veislių šunų. Rizenšnauseris yra, jeigu tokią veislę žinot, pradininkas, o paskui daug ten visko buvo. Šuniukai dideli, bet ar draugiški? Labai draugiški. Šiaip jos dabar veisė, jie buvo išvesti kaip tarnybiniai, bet dabar jos kaip kompanionus ir nu, tiesiog apsaugai. Švedai naudoja irgi kaip tarnybinius, gan plačiai. O šiaip tai žmonės kaip kompanionus, nes jų labai geri charakteriai. Šiaip tokie gan meilų šunys. O dresūrai lengvai pasiduoda? Taip. Tik tai, aišku, reikia užsiimti. Su šita tai dresavomės, važinėjom. Bendrą paklusnumą tvarkėm, o šita irgi išmoko iš didžiosios. Švyresnės, nu kaip, mėgdžioti, mėgsta. Jeigu, pavyzdžiui, ta sėdasi, ir jinai sėdasi, ta gulasi, ir jinai gulasi. Parodoje dalyvavo šuniukai, kurių ir Lietuvoje yra vos keli, o Kėdainiuose jie buvo vieninteliai. Podgalės aviganis. Turbūt labai retavai. Mes vieninteliai parodoj. Ir kuo ypatingi šie šuniukai? Labai džiaugiamės, tikrai nenusivylėm, nes mums veisėja labai kalbėjo ir tikrai labai patenkinti. Labai draugiška, sargi ir miela, labai myli vaikus, tikrai įspūdingas šuo. Baltas labai turbūt daug priežiūros jam reikia. Tikrai ne, jinai kieme pas mus gyvena voljere ir tiesiog kieme laksto. Dresūrai pasiduoda? Taip, pasiduoda. Vežiojame į dresūrą, jau kelis mėnesius važinėjom, tikrai paklusni ir gerietė. Pristatytas Kėdainių krašte pirmas sisteminis kaimas, galintis priimti turistinės grupės. Pelėdnagių bendruomenės centre – Pelėdų kaimas. Pelėdų kaimą pavadinom dėl to, kad mūsų gyvenvietė Pelėdnagiai. O šiaip teminį kaimą pristatom dėl to, kad norėtume truputėlį užsimti kaip ir verslų, užsidirbti truputėlį pinigėlių, kad galėtume silaikyti savo bendruomenės centrą. Dar vienas dalykas, tai norime, kad ir vietiniai mūsų tautodailininkai galėtų parduoti savo darbelius, visokius
rankdarbis, kad nereiktų bėgti į parduotuvę pirkti. Rankdarbiai yra daugiausiai ryšti, velti, taip pat yra ir iš įvairiausios gamtinės medžiagos padaryti. Šiaip tai galvojame dabar priimti svečius ir po to turime programą, po to vyksta edukacinė programa ir taip galvojame šitą tokiu pristatymu prisistatyti, kad toks kaimas esame, o vėliau lauksime ekskursijų atvykstančių, kurie pas mus tikiuosi ir taip jau lankosi, o dabar surišime viską į vieną vietą. Ką ekskursantam pasiūlysit, kokiu pramogu? Ekskursantam turime ir su slidėm čiuošti, ir šlanko šaudyti, taip pat ir edukacinė programa rišimas. Gali būti susipažinti ir su kitom technikom, nebūtinai vienu rišimu. Teminio kaimo lankytojai bus vaišinami morkų piragu, gilių kava, vyks edukacinė veikla. Bus galima išmokti rišti apyrankės, sužinoti įvairių mazgų rišimo paslaptis, vyks šaudimo iš lanko varžytuvės. Veiklios bendruomenės moteris pasiūlys įsigyti rankų darbo suvenyrų ir pakvies pasigrožyti apylinkėse gyvenančiomis pelėdomis. Kodėl jūs čia ateinat? Todėl, kad smagu. Todėl, kad namie sėdėti nusibosta. Ir su žmonėmis susitinki ir gerą darbą kokį padarai. Za eilėrašius rašau šiek tiek. O šiandien, tai va, tai sukuri, kas paprašo, ar savo, ar kitam. O šiaip, tai viskas patinka, bet aš daugiau žiūriu, ką čia padaro žmonės, nes čia yra tikrai auksinių rankų meistrų. Norisi su žmonėms susitikti ir kai ką padaryti. Kuri veikla jums įdomiausia? Ypatingai rankdarbiai. Įvairūs. Mėgstu nerti, va šiandien ryšim. Ar jau viską mokėt, ar kai ką ir čia išmok? Nu, kai ką. Vieną su kita pasitarėm. Vieną kitą pamokom ir šitą bandom daryti ir išeina šis tas. Aš nesenai, bet man labai patiko, nu gal kažką tai išmoksiu, aš pati dar nelabai taip jau moku, kai ir pinti moku, bet va taip, kai čia va pina, tikrai nemoku, tai aš išmoksiu, tikiuosi, kad aš išmoksiu. Mes su Virginija, tai jau dirbom senai, ten Alvinos irgi pagrindinai, mes jau su Alvina, Virginija, va čia mes visus, vaikai ryždavo, būdavo projektai, ten pelėdžiukai yra vaikų ryšti. Šitas ryšimo mazgas yra, reiškia, tvirtybės mazgas, visur į kraičių skrinios yra ryšimo mazgas, ar žymėtas kryželiu, ir taip norisi mums, neveltui Virginija pasirinko, nes mes senai ryšom, ir kad būtų mūsų bendruomeniai tas teminis, reiškia, bendruomenė teminė, kad būtų surišta, kad visus ryštų. 1962 metais įkurtas futbolo klubas Nevėžis šiais metais švenčia auksinį jubiliejų. Per 50 metų buvo pakilimų ir nuosmukių, sunkių valandų ir džiaugsmo akimirkų. Klubas 3 kartus yra buvęs Lietuvos čempionu, 2 kartus laimėjo sidabrą, 3 kartus bronzos medalius. Net 5 kartus iškovota Lietuvos taurė. Nevėžis startavo nuo 62 metų, kaip visi žinome, bet reiškia futbolas gyvas, jau greitai bus 90 metų kaip Kėdainiuose. Ir prieš Nevėžį buvo atitinkamai kitos komandos, bet nuo 62 metų startavo Nevėžis, kuris lik šiols dienos išsaugojo šitą pavadinimą. Ir mes tikrai tuo labai džiaugiamės, iš tikrųjų per tą laikotarpį Lietuvoje pasikeitė daug komandų, daug klubų buvo griūties įvairiausios, bet man labai džiugu, kad Kėdainių Nevėžis išliko su savo istorija, su savo pavadinimu ir šiandien tikrai labai džiugu paminėti klubo 50-metį. O iš tikrųjų Nevėžio pradžia tai buvo labai, labai gan stipri, kadangi jau, kaip aš ir minėjau, futbolo užuomazgos jau buvo prieš tai ir Nevėžis tik pakeitė pavadinimą, nes prieš tai pats paskutinis, jeigu taip žiūrėt, buvo Kėdainių elektros aparatūros gamykla, Kėdainių EAG, taip ir vadinasi komanda prieš Nevėžį iškart, o nuo 62 Nevėžis ir tikrai jie pradėjo tą pergalingą žygį, kai jau po kelių metų, 66 metais, pirmą kartą tapo Lietuvos čempionai. Šiais metais Nevėžis pirmojoje lygoje iškovojo antrąją vietą. O Aivaras Lyberis tapo rezultatyviausių žaidėjų. Turėjome labai skambių pergalių, turėjome ir karčių pralaimėjimų, bet sportas tuo ir susideda, kad
ko gero kartais pralaimėjimai dar labiau grūdina charakterį tiek sportininkų, tiek vadovų komandos. Ir džiugu, kad šiais metais, minint Nevėžio komandos 50-metį, antrus metus iš eilės mūsų reprezentacinė futbolo komanda Nevėžis šalies futbolo federacijos pirmoje lygoje iškovojo garbingą antrąją vietą. Vis žingsnis po žingsnio vyksta Kėdainių pagrindinio stadiono rekonstrukcija ir manau, kad netolimoje ateityje, kai mes turėsime gerai suremontuotą stadioną, neužilgo mes galėtume, kaip minėjau, matyti savo komandą ir aukščiausiame lygmenyje. Aišku, tai yra gan sunku, reikalingos lėšos, reikalingos didelės investicijos, bet tikiu, kad suglaudus pečius tą tikslą būtų galima ir įgyvendinti. Vienas didžiausių klubo tikslų – žaisti A lygoje. To mes jiems ir linkime. Iš tikrųjų, čia vienas yra iš Nevėžio prioritetinių tikslų – žaisti aukščiausių lygų ir atstovauti Kėdainių kraštą. Bet žinote, kad ir kaip sportininkai gerai žaistų, kad ir iškovoti antri metai šalies sidabro medalį, bet didysis sportas reikalauja finansavimo. Tad šiuo metu kalbame su remėjais, kalbame su valdžia miesto ir dėliojame mintis apie ateinančius metus. Aišku, futbolo federacija mus kviečia, mes vienas iš tokių stabiliausių pirmos lygos klubų, eilę metų tvirtai lyderiaujantis, tad vyksta dialogas, o kažkaip ir minėjau, viskas priklausys nuo finansavimo. Lapkričio 27-osios Kėdainių mugės anonsas. Lietuvos krepšinio lygos rungtynių tarp Nevėžio ir Utenos Juventus baigtis Kėdainiuose bus įrašyta į šalies krepšinio istoriją. 40 minučių vykusi permaininga kova ne tik priminė sportinį trilerį, bet ir finišavo netradiciškai. Po bemaž pusvalandį trukusios filmuotos medžiagos peržiūros, teisėjai pergalė minimalių rezultatų 74-73 atidavė šeimininkams. Pergalę uteniškiams galėjo atnešti paskutinis Deriko Leonardo metimas, tačiau po beveik pusvalandį trukusių diskusijų teisėjai nusprendė metimo neįskaityti. Būtinai parašykite, kad mes liekame Kėdainiuose. Nežinau, iš kur tos kalbus, kad išsikraustome. Kaip čia dirbome, taip ir dirbsime. Tik rimtai užsiėmėme savo amato plėtrą, sakė batų namų šeimininkas Žanas Maslauskas. Kėdainių Juozo Paukštelio pagrindinė mokykla 10 metų veiklos sukaktį minėjo visą savaitę, o praėjusio ketvirtadienio pavakarę sukvietė į šventinį renginį. Praėjęs dešimtmetis mūsų mokyklai buvo turiningas ir prasmingas. Dalyvavome daugybėje įvairių projektų, sulaukėme paramos ir palaikymo iš Lietuvos Respublikos Seimo ir vyriausybės narių, mokinių tėvelių. Praėjusius metus apžvelgė Juozo Paukštelio pagrindinės mokyklos direktorė Danutė Vitauskienė. Šios ir daug kitų temų margame lapkričio 27-osios laikraštėje Kėdainių mugė. Sužinosite, kokiu tikslu trys kartos sėdo į mokyklinius suolus, kas netikėtai meilė iš pirmo žvilgsnio prisipažino policijos pareigūniai, kokiu kaimu tapo pelėdnagiai. Skaitykite Kėdainių mugę glaustai, aiškiai ir konkrečiai sužinosite apie šio rajono gyvenimą iš visų pusių. Be to, laikraštį rasite net 15 Kėdainiuose populiariausių televizijų artimiausių dienų programas. Gruodžio 4 dieną, 18 val. Kėdainių kultūros centre humoro grupė Ambrozija. Kartu atlikėjas Paulius Talionis. Pradžiuginkite savo artimuosius nuostabią muzikinę dovaną. Gruodžio 26 dieną, 14.30, Kėdainių kultūros centre koncertas skirtas dainininkės Juditos Leitaitės kūrybinės veiklos 30-mečiui. Linksmų šventų kalėdų. Dalyvauja styginių kvartetas, pianistė Rūta Mikelaitytė Kašubienė, Lietuvos vaikų ir jaunimo centro baleto studijos Mažosios balerinos. Bileto kaina 30 litų, vaikams ir senjorams 20, koncerto diena visiems 40 litų. Gruodžio 2 dieną, 14 val. Kėdainių kultūros centre advento popietė. Sielos atlaidai. Savo kūrybą skaitys Genovaitė Gustytė. Advento giesmės giedaus Kėdainių kultūros centro moterų vokalinis ansamblis Vėtrungė. Vadovė Gintarė Brazinskienė. Gruodžio 3 dieną, 11 val. Kėdainių kultūros centre vyks tarptautinės neįgaliųjų žmonių dienos paminėjimas.
Kėdainių bendruomenės socialinio centro lankytojai parodys spektaklį 12 mėnesių. Dalyvaus televizijos projekto 2 minutės šlovės dalyvis Nerijus Šukutis. Bus surengta neįgaliųjų kūrybinių darbų paroda. Gruodžio 8 dieną, šeštadienį, 16 val. Kėdainių Švento Juozapo bažnyčioje Šiaulių vyskupas Eugenijus Bartulis auko šventasias mišes, po kurių pristatys 2013 metų kalendorių Dievo angelai, mūsų sargai ir leidinį Evangelija kasdien.